Labas vakaras, gerbiami Marijampolės televizijos žiūrovai. Šiandien tiesioginėje rinkiminėje laidoje mūsų televizijoje dalyvauja kandidatai į Kalvarijos savivaldybės tarybą. Laidą į lietuvių gestų kalbą verčia Alicija ir Mantas. Laidos žiūrovai gali pateikti klausimus, juos ryšio priemonės, kuriomis tai galite padaryti, matote savo televizorių ekranuose, tai yra Facebook paskyra, elektroninis paštas ir telefono numeris. Primenu laidos dalyviam taisyklės. Programų pristatymui 2 minutės. Klausimui atsakyti 1 minutė. Replikai 15 sekundžių. Ir pristatau šios dienos laidos dalyvius eilės tvarka, ne pagal rinkiminius numerius, o tiesiog eilės tvarka. Partija Tvarka ir Teisingumas, sąrašo lyderis Vincas Plikaitis. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, sąrašo lyderis Evaldas Ulevičius. Lietuvos socialdemokratų partija, sąrašo lyderis Raimundas Tyras. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, sąrašo lyderis Valdas Aleknavičius. Lietuvos socialdemokratų darbo partija, sąrašo lyderis Artūras Dunaitis. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, sąrašo lyderis Kęstutis Bagdanavičius. Ir darbo partija, sąrašo lyderis Antanas Burinskas. Mes su komandomis, su partijomis sutarėme, kad skirsime po 30 sekundžių kiekvienai pristatyti savo komandą. Prašom dar. Labas vakaras, gerbiami televizijos žiūrovai. Aš esu Vincas Plikaitis. Išrinktas pagal partiją Tvarka ir Teisingumas. Esu Kalvarijos savivaldybės meras. Mane šiandieną atlydėjo Algis Kaleinikas, daugkartinis tarybos narys. Taip pat Karolis Babeckas, Kalvarijos savivaldybės administracijos direktorius. Vitas Rusevičius, tarybos narys. Gintas Bartaškevičius, verslininkas. Algis Lukuševičius, tarybos narys. Dėkui. Evaldas Ulevičius. Evaldas Ulevičius, kandidatas į Kalvarijos savivaldybės tarybos narius merus. Kartu su manimi laidoje Algirdas Bancevičius, sąraše numeris 1, Tomas Vasiliauskas, sąraše numeris 2, Rūta Jankeliūnienė, sąraše numeris 4 ir Diana Varnagirytė, sąraše numeris 5. Dėkui. Raimundas Yras. Labas vakaras, Kalvarijos krašto žmonės. Malonu su jumis pasisveikinti. Pristatom sąrašą socialdemokratų partijos numeris 4. Mūsų sąraše yra 19 narių, atstovaujam socialinius darbuotojus, pedagogus, sveikatos, sferos darbuotojus. Tai turime jaunų ir turime seniorų. Tai manau, kad šitas sąrašas kaip tik atspindi visų Kalvarijos kraštų žmonių lūkesčius. Dėkui. Valdas Aleknavičius, išjunkite. Labas vakaras, esu Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovas, pulsų numeris 6. Su manim kartu atvyko tarybos nariai Birutė Kažemeikaitė, Juozas Švedas, Vytenis Kilandis ir atvyko dar 2 kandidatės į tarybą, Jurgita Relienė ir Timėja Gradiskaitė. Artūras Dunaitis. Labas vakaras, mėly kalvarijiečiai. Atstovauju Lietuvos socialdemokratų darbo partiją, esu skyriaus pirmininkas, kandidatas į merus. Su manim šį vakarą dalyvauja diskusijos debatuose, tai Juozas Mačys, kandidatas į savivaldybės tarybą ir Irena Bražinskinė. Dėkui. Kęstutis Bagdanavičius. Labas vakaras. Su manim šiandien į studiją atvyko mūsų sąrašo nariai Auga Piliponienė, Nerijus Šidlauskas, Valdas Mincevičius. Taip pat mūsų sąrašą sudaro įvairių profesijų žmonės, gyvenantys savivaldybės įvairiuose vietovėse, kurie arčiau žmonių, padedantys identifikuoti įvairias problemas susijusias su žmonėmis. Danas Brinskas. Labas vakaras. Darbo partijos Kalvarijos skyrius į rinkimus eina su tvirta, vieninga ir ištikima komanda. Mūsų sąrašą sudaro 34 aktyvūs, atsakantys su savo žodžius kandidatai iš įvairių Kalvarijos savivaldybės vietovių.
Iš jų yra 50% moterys, 50% vyrai. Tai įvairių profesijų atstovai, verslininkai, ūkininkai, pedagogai, jaunimas. Kviečiu balsuoti už sąrašą numeris 12. Dėkui visiems ir dabar pereiname prie tai, ką jūs žadate padaryti, gyvendinti. Ir partija Tvarka ir teisingumas. 2 minutės jums. Artėja vietos savivaldos rinkimai. Gyventojai turės galimybę įsirinkti ne tik tarybos narius, bet ir savo svajonių merą. Tai turi būti žmogus, kuris geriausia atstovaus gyventojų interesus, žmogus, kuris sugeba viską suprasti, išgirsti, ištiesti pagalbos ranką kiekvienam prašančiam. Tai taip pat mums labai svarbu kandidatų sąžiningumas, skaidrumas, viešumas, atsakingumas, reiklumas sau ir kitiems valdžios atstovams. Ką mes esame padarę Kalvarijos savivaldybėje? Iš tiesų Kalvarijos savivaldybėje esame įrengę geriamą į vandenį Kalvarijoje. Taip pat geriamasis vanduo yra įrengtas ir Jungėnų kaime. Iki rugsėjo mėnesio bus pabaigta autobusų stotis, centrinis parkas, parengtas projektas ir nupirkti darbai Kalvarijos laisvės gatvės sutvarkymui. Baigiama pastatyti Kalvarijos bibliotekos naujas priestatas, priduotas arklių paštas, kuriame bus muziejus ir informacinis centras, padaryta gatvė iš Aušros gatvės važiuojant į vaikų lopšelį į darželį. Taip pat Kalvarijos gimnazijoje įrengtas stadionas su bėgimo takais, mokykloje įrengti naujas sporto salės danga, taip pat treniruoklių salė įrengta, atlikta meno mokyklos vidaus remonto darbai, Kalvarijos mieste sutvarkyta Udirkos, Pievų, Savanorių, Seinų gatvės, baigiame tvarkyti iš Jungėnų kaimo į Vazniškius kelias, įrengta Kestučio gatvės šaligatvis, įrengta Dariaus ir Girėnų gatvės šaligatvis, įrengta šaligatvis nuo Dariaus ir Girėnų gatvės vedantis pro Liuteronų bažnyčią, baigti renovuoti 3 daugiabučiai namai. Dėkui. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Prašom, 2 minutės. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga šiuose rinkimuose dalyvauja sąrašo numeris 2. Esame įvertinę situaciją Kalvarijos savivaldybėje. Pasisakome už tai, kad pradėti projektai būtų užbaigti, tačiau tuo pačiu metu kalbame apie tai, kad dalis projektų ne visai atitinka mūsų Kalvarijos savivaldybės gyventojų lūkesčius. Todėl įvertinę visą tai, kas daroma, kokie yra parengti planavimo dokumentai, manome, kad reikalingi pokyčiai ir pasisakome už tai, kad Kalvarijos savivaldybės strateginis planavimas atitiktų Lietuvos Respublikos planus. Taip pat būtų didelis dėmesys skiriamas verslo pritraukimui į savivaldybę. Šiuo metu pagal visus turimus duomenis Kalvarijos savivaldybė rodikliais atsilieka nuo visų Lietuvos savivaldybių. Todėl manome, kad būtina parengti visiškai kito tipo strategiją Kalvarijos savivaldybei, kuri atitiktų tiek Respublikos, tiek ir mūsų Marijampolės regiono vystymosi kryptis. Marijampolės regionas yra pasirinkęs 4 kryptis, tai maisto, medienos ir metalo. Manau, kad Kalvarijos savivaldybė čia irgi turi savo potencialą, ypatingai tai svarbu žemdirbiams, kurie šiuo metu parduoda tik tai žaliavas, bet iš tikrųjų pardavus pagamintą produkciją, gatavą produkciją eksportuojant, mes turėtume žymiai didesnę pridėtinę vertę. Pritraukimas verslo į savivaldybę duotų ir sukurtų papildomas darbo vietas, leistų žmonėms tikėtis aukštesnių atlyginimų ir nebūtume paskutinėje vietoje Respublikoje su vidutiniu darbo užmokesčiu. Dėkui. Lietuvos socialdemokratų partija, prašom, 2 minutės. Kalvarijos socialdemokratai džiaugiasi, kad į Kalvarijos tarybą tikrai nelengva papulti šiandien dienai. Yra 9 į vieną vietą, tai džiugina, kad Kalvarijos krašto žmonės ne tik, kad našiai dirba, bet yra aktyvus politikoje. Mes, Kalvarijos socialdemokratai, galvojam, kad Kalvarijos ateitis ir sėkmė priklauso nuo to, kaip mes sudarom galimybės ir Kalvarijos krašto žmonėms. Sudarom jiems galimybės aukti, mokytis, dirbti,
Kalvarijos socialdemokratai sako, kad užteks jau vien tik aukštinti rinkos ekonomiką ir liberalius sprendimus. Pirmiausia, privalome sugražinti į mūsų gyvenimą tokias pasakymus, kaip svarbiausia išklausyti žmogų, patraukti jį, suderinti su jo lūkesčiais visos Kalvarijos savivaldybės tarybos sprendimus. Valdžia tarnauja žmogui, sakom. Svarbiausia žmogus, dirbam žmogui. Tai nėra tik tai kažkokie tai rinkiminiai lozungai. Tai yra Kalvarijos socialdemokratų pasižadėjimas Kalvarijos krašto žmonėms. O jeigu taip konkrečiau, tai galvojame, kad svarbiausia yra tęstinumas. Todėl, būdami taryboje išrinkti, tęsim pradėtus darbus. Yra problemų su mūsų miesteliu pietiniu miesteliu, kuris lygtai ir yra miestų dalis, lygtai ir nėra. Aišku, nereikia pamiršti ir Kalvarijos krašto nutolusių regionų, mūsų tokių vietinių regionų, kaip Mockai, Aistiškiai, ten irgi gyvena žmonės, kuriem rūpi mūsų Kalvarijos kraštas, mūsų ateitis ir vaikų ateitis. Taigi, Kalvarijos socialdemokratai pasisako, būkim vieningi, dirbkime savo kraštui. Tėvinė sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Labas vakaras. Tėvinė sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai į rinkimus eina su programa žmonėms tarnaujantį savivaldą. Mūsų tikslas yra kuo daugiau žmonių įtraukti į savivaldybės darbą. Tai prasme, kad gyventojai galėtų patys dalyvauti priimant sprendimus. Mes matome tas pačias kryptis, kaip ir dauguma, sakykime, iš kandidatų. Didžiausia problema yra darbo vietų Kalvarijoje trūkumas, mažas darbo užmokestis, didžiausias nedarbas. Tai vienas iš tikslų būtų pritraukti investuotojus, pritraukti verslą, pagerinti verslo sąlygas vietiniams. Toliau sveikatos apsaugos srityje mūsų tikslas yra stiprinti pirminį lygį ir išsaugoti ligoninę. Švietimo srityje matysim, kad sieksim, kad mokiniai gautų pačias geriausias sąlygas mokslui. Tuo pačiu su valdžios institucijoms stengsimės derinti, kad mokytojai gautų padorų atlyginimą. Į rinkimus einam su šūkiu stabilumas mūsų garantas, kadangi Tėvynė sąjunga visais atvejais, kai buvo tarybos daugumoje, pavyko išvengti skandalų, perversmų ir visą laiką darbas vyko stabiliai. Rinkėjų sąrašą numerį 6. Dėkui, sutaupyti laiką. Lietuvos socialdemokratų darbo partija, prašom, 2 minutės. Labas vakaras. Atsiprašau už tą balsą tokį galbūt gazdinantį, bet kaip ir visa programa mūsų ir įėjimas į savivaldybės tarybą, niekaip negaliu pasigirti būtent su dauguma oponuojančių politinių jėgų, kurios visus 18 metų praktiškai turėjo tarybos narius, bet kažkaip tai girdžiu, kad visą laiką paskutinį vietoj Kalvarija. Mūsų sąrašas tikrai nėra toksai ilgas. Aš negaliu pasakyti ir negaliu teikti, kad oponuojančių partijų 40 surašytų žmonių visi labai tinkami į savivaldybės tarybą. Mes tikrai surinkom nedidelę, bet tikrai kokybišką komandą, kur tikrai stengsimės šituose rinkimuose pasirodyti gerai, kadangi dar tos duonos kaip ir nesam ragavę. Vienas tik tai tarybos narys pas mus yra. Irgi jau trečia kadencija. Pats stambiausias Kalvarijos savivaldybės verslininkas Rimas Sujeta. Pas mus yra keletas tikrai stambių ūkininkų, sėkmingų ūkininkų. Su manim dabar komandai dalyvauja, tai antras numeris Juozas Mačys, tai agentūros vadovas ir ūkininkė Irena Bražinskinė. Mūsų sąrašo numeris 8, einame su šūkiu dirbsime jums ir su jumis. Taip pat irgi daug visokių pažadų kaip ir nelabai galima, sako nemadinga, nes nieko nelaimėsit, jeigu nežadėsit, bet laikai keičiasi, visi žinom, ką pažadėjo žmonės gali ištiesėti. Aišku, mes mūsų siekiai ir norai tęsti pradėtus darbus Kalvarijoje ir labai
reprezentuoti teisingai, gražiai Kalvarijos kraštą. Dėkui. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, prašom, devynis. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis šiuose rinkimuose dalyvauja numeriu 10. Pagrindinis Lietuvos liberalų sąjūdžio tikslas savivaldybėje užtikrinti, kad žmonės gyvenantys miesteliuose, šiame miestelyje, kaime, jausiusi šeimininkais ir teikiamos paslaugos savivaldybės darbuotojų būtų kokybiškos ir žmonės čia būtų, žmonėms būtų gyventi gerą. Savivalda turėtų būti atvira, skaidri, demokratiška. Todėl jausdamiesi atsakomybę ir prieš priimant sprendimus visą informaciją ir klausimų sprendimą viešinsime žmonėms priimtinu formatu. Nedarbas Kalvarijoje ir algos yra skaudi problema ir sunkiai išsprendžiama. Bet spręsdami šį klausimą šalinsime įvairias kliūtis, leidimų skaičių įvairių, kuriant mažai ir šeiminį verslą. Nes didysis verslas, tikiuosi, pas mus nesiverš, todėl kad trūksta darbo jėgos. Šiandieną daug išvykusių žmonių yra. O siekiant išlaikyti ir geras gyvenimo sąlygas, padarant gal mėgamą rajoną, tai žmonės motyvuotų aplinkui, gal ir Marijampolėje, iškotis darbų. Pagrindinis mūsų prioritetas – švietimas. Sumažėjus mokinių skaičiui, šiandienai tikrai verta reikia peržiūrėti švietimų įstaigų veiklą, jų optimizavimą ar struktūrizavimą, išsaugant darbo vietas ir užtikrinant aukštą ugdymo kokybę su mažais resursais. Taip pat stengsimės, kiek galima, teikti kokybiškas neformalaus ugdymo paslaugas. Taip pat yra aktyvus jaunimo, kurio norėtume įkurti atvirą jaunimo erdvę ir skatinti žmonės kūrybiškumą, aktyvumą, pilietiškumą. Darbo partija, prašom, dvi minutės. Gerbiami rinkėjai, man šiandieną džiugu pristatyti Darbo partijos Kalvarijos skyriaus rinkiminę programą. Atėjo laikas ne juokauti, o prisimti asmeninę atsakomybę už savo žodžius bei darbus. Todėl mes, Darbo partija, esame įsitikinę, kad asmeniniai valdžios ir valdininkų atsakomybė už prisimtus sprendimus bei rinkimų pažadų įgyvendimą yra būtina sąlyga, siekiant gražinti žmonių pasitikėjimą demokratinėmis institucijomis bei įtraukti juos į valstybės valdymą. Kalvarijos savivaldybė turi būti saugi, švari, patraukli jaunimui. Vietos valdžia turi tapti žmonių valdžia, o savivalda realia. Vienos kilovatvalandės šilumos kaina turi būti arti Lietuvos vidurkio, o ne viena didžiausių. Mokymo kokybė turi būti efektyvi, prieinama. Skatinamas kultūrinis lavinimas, organizuojamos ir teikiamos tik kokybiškos socialinės paslaugos. Ypatingas dėmesys sutelktas į vaikus auginančias šeimas ir jaunimą, remiamas visuomeniai sveikatinimo programos užtikrinančios ligų prevencijame. Remiamas verslas, kuriantis naujus gaminius, paslaugas ir naujas darbo vietas. Gerbiamas absoliučiai kiekvienas savivaldybės gyventojas, be jokių išimčių. Visi turime jausti saugus, reikalingi, pilnavertiški Kalvarijos savivaldybės gyventojai. Ir mes, Darbo partijos komanda, užtikrinsim tai mūsų vadovavimo laikotarpiu. Tuščių pažadų nebus, nes mes atsakome savo žodžius. Dėkui dabar, kadangi skaičiau jūsų programas ir klausimai visi bus iš jūsų programų. Pradėkime nuo Lietuvos socialdemokratų darbo partijos. Jūsų programoje parašyta, kad jūs tikitės suvienyti visas partijas Kalvarijoje. Kaip jūs tai padarysite? Nu, iš tikrųjų, praktiškai pagrindinis būtų šitas siekis tokia mažam miestelį. Surink tikrai gerą komandą, kuri įvairipusiškai galėtų spręsti daugelį klausimų, labai aktualių ir svarbių Kalvarijos savivaldybei. Nu, aš turėjęs daug praktikos, kur galima pavienyti tos žmonės, ypatingai vyrus. Nes dabar... Prašau. Sveikatos ministerija nebeleidžia vieni taip. Nieko. Šia kaimiško vietovė galima kitaip kalbėtis vienas su kitu, nes iš tikrųjų gaunasi šiek tiek palaida bala ir
net sarmata, kad mes atstovavom vyriškai giminiai, kada vyrai vienas su kitu kalbasi tik tai tokiais būdais. Žinutėjim, rašteliais ar dar kažkokiais tai kitokiais dalykais. Dėkui. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Jūs žadate efektyvų pavėžėjimą iki nacionalinių sveikatos centrų. Ar tai reiškia, kad kažkokių sveikatos paslaugų nebeliks Kalvarijoje? Ar tai reiškia, kad atimsite darbą iš greitosios pagalbos medicinos darbuotojų, kurie iškilus kažkokiam konkrečiam pavojingam atvejui veža į Kauną ar į Vilnių? Manau, kalbant, čia reikėtų kalbėti plačiau šiuo klausimu, nes visos paslaugos gyventojams, kur jie begyventų, ar jie gyventų Kalvarijos centre, ar jie gyventų nutolusio kaimiškoje vietovėje, visi paslaugas gyventojai turėtų pasiekti vienodai gerai ir patogiai. Susitikimai su gyventojais kaimiškosiuose teritorijose dar tik kartą labiau patvirtino tai, kad susisiekimo problema ir paslaugų pasiekiamumas miesto gyventojams yra pakankamai gerai užtikrinamas, tačiau kai kurių kaimų gyventojai mūsų savivaldybėje neturi net elementaraus susisiekimo su Kalvarijos savivaldybės centru vien apsirūpinti maisto produktais. Tai štai šita problema, manau, yra platesnė ir šį klausimą tikrai reikia spręsti. Bus pavėžėjimai, kaip suprantu. Darbo partija. Žadėte užkirsti kelią korupcijai, gal galėtumėt, visi kalba apie korupciją, gal galėtumėt įvardinti per paskutinius 4 metus korupcinius atvejus įvykusius Kalvarijoje, Kalvarijos savivaldybėje, kur kažkas tai buvo pagauti, darant kažką negero? Iš tiesų tai negalėčiau įvardinti, nes tokių kaip ir faktų nėra, bet kalbų visokių girdisi. Taip pat galiu patvirtinti, kad nėra taip pas mus šiandieną švarita aplinka ir įtarimų visokių sukelia, bet tik tie, kad niekas nekelia į viešumą tų dalykų ir viskas praslysta tykiai ir ramiai. Ypatingai problema yra su nepotizmu, kurį darbinami savi, tai čia aš irgi įvardyčiau kaip vieną iš korupcijos apraiškų. Dėkui. Lietuvos socialdemokratų partija, jūs žadate sumažinti užimtumo ar nedarbo skirtumus tarp didžiųjų miestų ir konkrečiai kalbant apie Kalvariją, kokiais, nusakykime, du būdus pasakyti, kaip jūs tai pasieksite per 4 metus? Ačiū už klausimą. Didžiulė problema yra užimtumas Kalvarijoje ir tas skirtumas tarp Vilniaus, Kauno ir Kalvarijos yra akivaizdus. Todėl manau, kad turint taryboje pakankamai palaikymų, mes turėtume skatinti būtent darbų vietų kūrimą ir daugiau remtis ne kažkokio tai didelio stambaus verslo atėjimu į mūsų kraštą, o skatinti, kad mūsų vietiniai verslininkai, kurie turi mažą biznį, jį plėstų ir tuo pačiu užimtumas krašte auktų. Ir manau, kad nepakenktų ir viena kita programa, kuri padėtų ateiti naujiems verslo žmonėms į mūsų kraštą. Ir liberalų sąjūdis, įdomi tokia sąvoka yra pas jūs programoje įtraukiančioji kultūra. Kokį jos veikimo principą ir kaip jūs tu pasieksit įtraukiamosios tos kultūros kažkokius rezultatus? Dėjome šį projektą, stengtumės viešinti kiekvienų renginių, kaip sakau, laiką viską ir stengsimės įtraukti kuo daugiau gyventojų, kad jie dalyvautų kaip tų produktų kūrime, daugiau edukacinių pobūdžių, taip pat skatinsime juos įtraukti, kaip paviešytų savo tradicijas, savo pasakojimus ir iniciatyvas. Tuo galvom, kad pagerėtų kokybė visų renginių ir masiškumas. Vėlgi, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai kažkaip žada
kad įsiklausys į opozicijos siūlymus. Kaip tai darysite, bet iš dviejų dalių klausimas. Iš čia esančių partijų, kuriom jau skirta opozicijos vieta. Jeigu atvirai, tai opozicijos vietos iš čia esančių partijų niekam negali pasakyti, nes visi kol kas yra laimėtoje, nes dar tik finišo tiesiog dar net neprasidėjo, mes dar tik tai startuojam, o opoziciją įtraukti labai nesudėtinga. Aš sakykim, kai mes Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai tapom opozicinę partiją, aš nuėjau pas merą ir pasisiūliau pagalbą, kad duotų sritį, kurioje mes galėtume dirbti ir mes to sritį galėtum dirbti. Viskas, tai čia, sakykime, jeigu opozicija su tokiu pasiūlymu ateitų ir mes susidarytum sritį, tai visiškai nesudėtinga, tai būtų bendras darbas konkrečioje srityje. O jeigu dar taip galėčiau paklausti, jeigu, sakysim, ateitų iš vienos partijos, sakytų, kad vat, noriu kokią marčią ar žentą įdarbinti? Ne, šitų dalykų ne, dabar įprasta mes bandysim to išvengti. Ir tvarka ir teisingumui klausimas, jūs valdėte savivaldybę, tai kodėl iki šiol neįrengta pirtis Kalvarijoje? Kodėl neįrengta pirtis Kalvarijoje? Pirtį mes įsirengsime, aš manau, tikrai tos pirties. Įsijunkit. Tikrai tos pirties, aš manau, Kalvarijoje reikia. Tik tai tos darbus, kuriuos mes dabar įgyvendinome, nebuvo laiko, kada tą pirtį įrengti. Ir aš matau, nuo 2000 metų, kada įsikūrė Kalvarijos savivaldybėje, buvo pakeista apkūrenimo sistema. Kūrendavome tik tai žiemą, vasarą vandens nebūdavo. Aš tikrai galvoju, kad Kalvarijoje ta pirtis jinai būdavo, buvo ir aš tikiu, kad jinai turi būti. Niekas nenori replikuoti, gal nereikia pirties? Ar kitokia turi būti? Pirtis gal netokia turi būti, gal kitokia? Taip, prašom. Aš manau, seniai reikia Kalvarijoje užkurti pirtį, bet perkeltinę prasme, nes panašu, kad per 18 metų visiškai nesivanojom, tai pats laikas gero garo ir gerų vantų. Tai po antrąjį klausimą, tada paklausiu vėlgi Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio. Kalbate apie procedūrų ir leidimų perteklių, kuris neleidžia kurtis verslui Kalvarijos savivaldybėje. Gal konkrečiai įvardintumėt, kurie leidimai ar kažkas tai neleidžia, kuriuos norėtumėt pirmus panaikinti? Labai gal daug nėra, nes pagrindinės kliūtys gal daugiausiai yra priimti nuostatos vyriausybės, bet aš apie tuos leidimus kalbu, kuriuos daugiausiai išduoda arba pateikia kuriančiam verslininkui savivaldybei. Tai tam tikri leidimai, sakykime, kas susiję su ten vietovės, ypač šiandien dienai sunku su žeme, nors tai nuo savivaldybės nepriklauso, nes nekilnojimo turto agentūra viską trukdo, bet laiko tarpas, kurį tenka laukti tam verslininkui, ilgą laiką užtrunka, tai stengiantis tuo patarpininkavant savivaldybei, matome ten spraga. Taip pat dar dėl visų reikalavimų susijusių su reikalavimais, kurie yra veterinarijos. Taip pat yra tam tikra problema, bet tarpininkavant savivaldybė, tas yra įmanoma padėti verslui. Ir tvarka ir teisingumas. Žadate sutvarkyti Laisvės gatvės Kalvarijos mieste namų fasadus ir stogus. Kaip suprantu, namai yra privatus. Kaip suprantu, savivaldybės biudžeto tam naudoti negalima. Kaip jūs tai padarysit? Ne visi namai yra privatus. Yra namų, kuriuose galime ir mes savo lėšas įdėti. Tačiau mes galvojame sukurti tokią programą. Į tą programą bus įtraukiama ir gyventojų lėšos, kažkiek prisidės ir Kalvarijos savivaldybė. Į tai bendrom pastangom sutvarkyti namų fasadus, sutvarkyti stogus, nes susitvarkys gatvė, norėsis, kad ta gatvė atrodytų tikrai puikiai ir gražiai. Ne taip, kad, sakykime, gatvė švari, tvarkinga, o namai visi tokie jau, kaip aš prisimenu, mažas buvau tokie namai, tokios spalvos buvo, ir dabar jis tokios spalvos. Tai tikrai galvoju, kad reikėtų ir su savivaldybės lėšomis, ir su gyventojų lėšomis
imti ir sutvarkyti tų namų fasadus ir stovus. Dėkui. Lietuvos valstiečiai ir žalieji žada, net pacituosiu, verslo konkurencingumą kaimiškose vietovėse. Kaip suprantu, sakykime, kaime N yra dvi parduotuvės ir kad jie negalėtų plėšikauti, jūs padarysit sąlygas, kad būtų keturios. Ar yra ūkininkas, kuris susima javais, jam šalia pastatysite kitą? Šiuo atveju mes turim kalbėti apie verslo konkurencingumą plačiąją prasme. Taip, plačiąją prasme ir būtent kaimiškosiose vietovėse. Štai šitoje diagramoje jūs matote Marijampolės regiono parengtą specializacijos programą, kurios darbo grupės vadovų buvo aš. Ir viena iš prioritetinių krypčių yra maistas. Tai būtent šitoje dalyje mes ir turime ir išvelgiame potencialą, kad kaimo žmonės turėtų galimybę realizuoti ne tik žaliavą, bet galėtų steigtis įmonės, kurios perdirbtų žaliavinį pieną, mažieji cechai, mažosios kepyklėlės. Tokiu būdu mes sukurtume didesnę pridėtinę vertę kaimo vietovėse. Tokiu būdu mūsų kaimo gyventojai, ūkininkai, taptų žymiai pelningesni ir laimėtų konkurenciniai kovoj. Niekas nenori replikuoti visiems. Visi pritarat? Aišku. Tada Lietuvos socialdemokratų partijai. Jūs žadate, kad su savivaldybės biudžetu privalomai, kaip sakyt, reikėtų supažindinti visus gyventojus. Tačiau dauguma iš jų neturi ekonominio išsilavinimo ir jam tai yra tik tai kažkokie tai skaičiukai. Kokiu būdu jūs tiesėsit tą pažadą, kad kiekvienas savivaldybės gyventojas, nu, sakykime, saugęs gyventojas, suvoktų? Ačiū už klausimą. Tai yra tas vadinamas viešasis biudžeto svarstymas, bet jeigu mes tai darom užsidarę savo kabinetuose ir nenukeliaujam pa žmogų, tuomet ir tų neaiškumų yra daugiau. Tai čia toks mūsų siūlymas būtų, tai tuomet gal aplankykime tą kiekvieną kaimą ir žmogui suprantama kalba, paaiškykim, kaip mūsų tas biudžetas sudaromas, kokios pajamos, kokios išlaidos ir kokios pajamos ir kokios išlaidos būtent pasiekia jį konkrečiai. Ir manau tikrai, jeigu su žmogum kalbėsimės, tai rasim tą kelią, kad ir mes mokėtum paaiškyti, ir žmogus mokėtų suprastų, kad ir sudėtingi dalykai vis dėlto yra žmogiški, žemiški ir visiems prieinami. Įmanoma. Sakote, kad įmanoma, taip. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Jūs savo programoje parašėte, kad dabartinė Kalvarijos savivaldybės valdžia pasisavina jūsų partijos atliktus darbus. Kokius darbus pasisavino? Taip, aš pradžiai repliką kolegai. Mes socialdemokratam iš tiesų padėjom, aš esu projekto vadovas, kadangi dabar įgyvendinam projektą apie savivaldybių informavimą ir būtent kaip tik biudžeto rengimo mokymai buvo, taip kad jau socialdemokratam bus lengviau. O dabar dėl darbų pasisavinimo, tai darbų galbūt pačių nepasisavino, bet bent jau pradžia buvo padaryta mūsų, vat visų šitų darbų, kur išvardinau, miesto centras, parkas, autobusų stotis, visa dokumentacija yra parengta praeitoje kadencijoje ir būtų etiškiau sakyti, kad mes tęsėme darbus, vietoj to, kad sako, mes padarėme. Tai tie darbai, jie prasidėjo jau ne prieš metus ir ne prieš du, jie buvo jau 6-8 metai ir per įvairias programas daryti, dokumentacijos paruošta yra ten už gal palikom už 30 milijonų, dabar belieka tik tai įgyvendinti. Todėl etiškiau būtų, norėtum išgirsti, mes tęsiam darbus. Tada aš jums replikuosiu, tik ką jūs sakėt, kad norit visas partijas suvienyti Kalvarijoje? Aš nesakau, kad suvienyti visas partijas, aš sakau, kad kaip jūs ir persakyt, kad mes galim visi dirbti Kalvarijos labui. Dabar gavome žiūrovų kelius klausimus, tai gerbiamam Plikaičiui. Ar vakarų miestelis yra priskiriamas Kalvarijai? Jei taip, tai ką planuojate nuveikti miestelio labui?
Nu, čia taip parašyta vakarinis. Aišku, kaip suprantu, kareivinės buvusios, taip? Visas miestelis priklauso Kalvarijai ir mes stengiamės tą miestelį, kiek galint padėti ir sutvarkyti. Iš tiesų, šiais metais buvo sutvarkyta karinė miestelį plotas vienas, kuriame te buvo savartynas, galima sakyti, iškuopta, sutvarkyta, pasėta žolė. Taip pat mes šiais metais taip pat bandėme sutvarkyti ir parką, kuriame ten daug medžių įvairiai, vieni išgulė, kiti išvirtė, tinkamai, netinkamai. Ir buvo paskelbtas ir žmonių atsiliepimai, žmonės neatsiliepė. Tačiau, kada atėjom ir pradėjom jau tuos medžius genėti ir iškirsti, tai atsirado žmonės, kurie pakėlė kipišą, ten tipo, kad negalima, kad tie medžiai turi visi augti. Ir taip, nu, su žmonėm dar yra problemų. Supratau. Ir dabar gerbiamą Mulevičiui, nu, truputį įžeidus, bet aš tą dalį praleisiu, paimsime esmę klausimų. Nu, kokiu būdu planuojate pritraukti investicijas, jeigu savo laiku, dirbdamas apskrities viršininko pavaduotojui bei kitose pareigose, jų nepritraukite į Kalvariją? Na, manau, šitas klausimas ne visai, matyt, žmogus nelabai suprato, kokios funkcijos buvo priskirtos apskrities viršininko administracijai ir kokios funkcijos yra priskiriamos savivaldybei. Tai iš principo yra visiškai kita struktūra. Apskrities viršininko administracija buvo vyriausybės struktūrinis padalinys apskrityje. Ir jinai buvo atsakinga už visos apskrities veiklą, pagal biudžeto sudarymą įvairios buvo programos, tiek kultūros, tiek švietimo, tiek socialinių reikalų. Tai šitoj vietoj, manau, kad klausimas savivaldos plotmėje yra visiškai kitas, nes savivaldybės gali disponuoti ir gali derėtis dėl laisvų ekonominių zonų, dėl investicinių laukų įkūrimo ir tokiu būdu suformuoti verslui palankę aplinką. Vienu žodžiu, jūs tiesiog negalėjote pritraukti. Ta prasme, tos institucijos veikla ir tos pareigos, kurias aš turėjau vykdyti, buvo ne tam skirtos. Supratau, dėkui. Lietuvos socialdemokratų partijai dar klausimėlis. Žadate mažinti savivaldybės biudžeto skolą. Kokia ji šiandien yra ir kaip jūs ją mažinsite? Ačiū. Ačiū už klausimą. Šiaip tai biudžetas, manau, kad yra subalansuotas. Ir nebent ateities dideli darbai mūsų nugramzdytų į skolas. Gal didžiausia mūsų problema, kad kartais mes ir vengiame pasiskolyti ir iš valstybės, ir iš bankų. Ir sakome, kad gyvenkime taupiai, gyvenkime kukliai, kaip priklauso mažam miesteliui. Bet aš galvoju, kad jeigu mum pavyktų truputį ir pasiskolinti ir gerai tuos pinigus įdėti į savo kraštą, tai mes tik džiaugtumės ir tą skolą su laiku vis tiek panaikintume. Dėkui. Ir darbo partijai jūs skatinsite kultūrinį lavinimą. Kaip ir kokį? Ar tai yra kalbama apie fizinį ar apie meninį? Tikrai net ir tą galima įvardinti. Iš ties, aš pasigendu savivaldybėje to bendro darbo. Yra jaunimo organizacijos, yra seniorų klubai, yra bendruomenės, yra, tarkim, savivaldybėje bibliotekų tinklas ir kultūros centrų padaliniai, kurie kartais nesusikalba. Tai va čia ir esmė yra, kad sutelkt tais visas įstaigas bendro rezultato siekimui. Ir tas, sakyčiau, duotų daug geresnį rezultatą, negu turime šiandieną. Ir dabar užduosiu klausimą visiems. Esate pasienio kraštas. Negirdėjau nei iš vienos partijos, kaip jūs išnaudojate tą galimybę, neturint sienos, dirbti sykiu su mūsų draugais lenkais, broliais lenkais, kaip gauti iš jų naudą, ne tik tai, kad jie iš mūsų gautų į bedronką, kai nulekiam. Tai kas norit, prašom, atsakykit arba eilės, prašom. Tai, iš tiesų, mes gyvenam, turime kaimynus lenkus, su jais daug bendraujame,
daug kalbamis. Ir dabar yra sudaryta tokia programa, kalbama jau Briuselyje, kad gausim pinigų ir pasienio, lyginus, pavyzdžiui, ten kokius Kauną mūsų arba suvalkusi toliau ten, tai skiriasi pasienis, kaip gyvena žmonės, ir skiriasi, kaip gyvena žmonės miestuose. Tai kad tam visą šitą situaciją suvienodyti, kad padaryti, tai mes žadame gauti lėšų, tam jau yra patvirtinta programa, kiek aš girdėjau Briuselį, gausim lėšų ir bandysim tą visumą suvienodyti, kad žmogus įvažiuodamas į Lietuvą jis jaustųsi, kad taip pat gyvena kaip ir Kaune, kaip ir Lenkijoje, tos pačios situacijos kartotųsi čia. Kuris replikuot norit ar pasisakyti, prašom, Valdas Aleknavičius. Aš norėčiau pastebėti, kad ta programa tik pirmą kartą Briuseliui buvo pristatyta, tai buvo daryta dar tik tai studija Lenkų ir Lietuvių pusės ir praeitą savaitę tik tai pirmą kartą Briuselį buvo pristatyta ir pirmi svarstymai dar tik tai dėl pasienio funkcionalinės zonos prasideda, o šiaip, sakykime, mes pasienio iš tikrųjų neišnaudojame ir mes jį galėtum daugiau išnaudoti, kaip važiuojant per Europą, būtent pasienį pirmas sustojimas būna, tai, sakykime, su nakvynės vietom, su mažom paslaugom, tai va šitie visi dalykai, mažasis verslas galėtų daugiau įdėti, o savivaldybės būtų užduotis pritraukti, nu, taip kaip sakau, pravažiuojančius sustabdyti ir lengvai apiplėšti, kad jie paliktų bent kažkiek tai pinigų pravažiuodami. Šokas dar, prašom. Aš noriu pasakyti, kad esam šalia mūsų brolių Lenkų lietuvių ir tie santykiai yra šilti pakankamai. Už tai mes galbūt ir neatskiriam tokio oficialiai, kad čia Lenkija, čia Lietuva. Mes palaikom bičiuliškus santykius, ypatingai kultūros srityje. Jie atvažiuoja pas mus kaip į savo šventes, į savo namus. Mes važiuojam į Punsko kraštą irgi kaip į savo šventes. Sekam jų reklamas, jų kas ten pas juos vyks. Jie seka, kas pas mus, tai galvo, kad tie santykiai yra pakankamai šilti. Ekonominiai santykiai, aišku, būtų geriau, kad jie būtų glaudesni ir daugiau naudos duotų ir Lenkijai, ir Lietuvai. Prašau, ką padarysit, kad būtų ekonominė geresnių santykiai? Taip, aš šiek tiek, aišku, su Valdu sutinku, kad reikia apiplėžti, bet aš sakyčiau, ne šiek tiek, o daug apiplėžti reikia, nes pasinaudotų visais pravažiuojančiais. Aš kaip tik dabar tais ir va šiandieną pasirašiau vienus tokius dokumentus, nežinau, kaip greitai tas gali įvykti, bet iš tikrųjų Kalvarija gali labai, labai to pasinaudoti. Iš tikrųjų, pirmas taškas įvažiavus į Lietuvą, tai būtent turėtų būti ir galėtų būti didelis centras, būtent paslaugų centras, rekreaciniai zonoj, labai palanku ir iš tikrųjų Kalvarija tuo turi pasinaudoti. Pradinius dokumentus aš jau turiu, vizualizaciją neturiu, va tokio objekto iki 240 darbuotojų įgyvendinimui. Nes nors kritikos nors prašo. Iš ties, tai aš drįstu truputėlį plačiau pažiūrėti į šitą klausimą, nes vyksta tie mainai, yra projektai bendri su Lietuvu, tarp Lietuvos, Lenkijos savivaldybių. Iš tikrųjų, ką norėčiau atkreipti dėmesį, Via Baltica, jį projektuojama ir šiandien dienai kažkur tai jau kelių direkcijoje, dabar aišku pavadinimas kitoks, tos įstaigos, tie planai yra. Tai čia savivaldybės indėlis, savivaldybės darbuotojų, administracijos indėlis turi būti didžiulis padarytas ir tiesiog su verslo pagalba ir ta trasa, kiek suprantu, naujai bus tiesiama, ne dabartinė trasa, o truputėlį į vakarus. Naudos iš Via Baltikos. Taip. Prašom, Kestutis. Taip, aš norėčiau gal papildyti visų pasisakiusių dalyką, ypač dėl funkcinės zonos, kurią kalbėjau, tai tikrai ten dėl iniciatyva yra ir iš Lenkų pusės, bet mes norėjome daugiau pagalbos ir iš mūsų vyriausybės, nes tikrai buvo tartasi ir kalbėtasi, tačiau Briuselį gal mus ir palaikys, nes būtų didesnis svoris kartu su Lenkais, kas liečia. Taip pat dėl pasienio, kaip pirmas miestelis yra mūsų, tai tikrai tas smulkus verslas būtų tikrai
būtų, kad pritrauktų daugiau turistų ir mūsų paveldo objektai, kad taptų patrauklus. Taip pat turim dabar šiandieną ir arklių paštą, ir sinagogos. Čia matau šiek tiek dar nedarbėta. Tokie būtų pastebėjimai. Tvarkoj, bet jūs dabar užsiminėte, kad yra arklių paštas sutvarkytas, sinagogos ne. Yra liuteronų bažnyčia, yra daug nuostabių objektų, paveldo objektų ir turizmui patrauklių Kalvarijoje. Tačiau jūs jų kažkaip iki šiol neišnaudojot ir aš skaitydamas programas to irgi negirdėjau. Kodėl gal? Argumentuokit. Įsijungit. Dar truputėlį dėl bendradarbiavimo su Lenkais. Mes iš tiesų arklių paštą padarėme, ten bus informacinis centras. Atvažiuo žmonės į tą informacinį centrą, jie susipažįs su mūsų miestu. Taip pat mes su Lenkais taip pat gavome naują priešgaisrinį automobilį, naujutuką, ir taip pat aprankas aprūpinom visiems gaisrininkams. Tai irgi tas darbas toksai su Lenkais vyksta. Va, dabar jūs ten taip pat paklausyt dėl sinagogų. Taip, mes dėl sinagogų tikrai labai dažnai, kiekvieną rytą susirinkę kalbamės, kad reikia ten kažką padaryti. Ir pas mus buvo atvykę Jungtinių Amerikos valstybių ambasadoriai su savo komanda. Ir mes parodėme mūsų sinagogas, jie nusifotografavo viską ir mes dabar ruošiam projektą pateikti Jungtinių Amerikos valstybių ambasadai ir iš ten galvojom gauti pinigų. Gali dabar tiesa. Gerai. Jūs. Jūs iš tikrųjų palietėt labai įdomų ir aktualų Kalvarijai klausimą, tai būtent kultūros klausimas. Ir kalbant siaurąją prasme apie pastatus, čia ne vienareikšmiškai reikėtų įvertinti, kam nuo savybės teise priklauso pastatai. Jeigu kalbant apie sinagogas, tai žydų bendruomenės pastatas ir manau nėra etiška kalbėti tai, kad savivaldybėje galės investuoti, jinai tikrai negalės investuoti tol, kol nebus sutvarkyti formalumai. Bet kalbant plačiaja prasme, man labai gaila, kad vis dėlto kultūrai Kalvarijos savivaldybėje skiriama labai menkas dėmesys. Vien pažiūrėjus į tai, kad kultūros centras yra įkurdintas už miesto, kur seni žmonės, pagyvenę žmonės sunkiai gali pasiekti, kur yra visiškai neapšviesta susisiekimo teritorija, būtent atskirtis karinio miestelio, ką jūs įvardijot pačioj pradžioj. Tai va štai šitoje vietoje, manau, turėtų būti kompleksiniai sprendimai ir sugražinta kultūra į Kalvarijos savivaldybės centrą. Matote, jeigu būtų? Manau, tai dabar jūsų. Atsiprašau, Valdai, gal jūs turėsite. Bet labai aktuali tema, nes kultūros centras, miesto centre, tai man kaip kultūros žmogui tai yra labai aktualu ir Evaldas čia labai gerai pasakė. Tai šitoje vietoje mūsų programinės nuostatos, kaip ir sutampa socialdemokratų ir valstiečių žaliųjų sąjunga, kadangi mes irgi norėtum matyti kultūros centrą miesto centre. Gerai išdiskutavę, kuris būtų, koks jis būtų ir kad jis būtų naudingas Kalvarijos krašto žmonėms. Bet aš kaip suprantu, dabar jis yra suremontuotas ir jūs siūlo tą apleisti ir kurti naują? Nemanau, kad ten mes galėtum ir turėtum jį apleisti, kadangi jis yra, taip sakykime, normalios būklės, nėra visiškai naujai atremontuotas, trūksta daug įrangos, bet vis kalbam, kad galbūt čia kažkur tai mums reikėtų jaunimui duoti laisvės ir pasisakymų, tai gal būtų tas erdvė jaunimų laisva. Taip, tai aš replikos keletas dėl sinagogų. Sinagogos iš tikrųjų meras kalba, kad kiekvieną dieną kalbasi, bet iš tiesų jau buvo pradėtas sutarties nutraukimas su žydų bendruomenė ir ta sutartis be kita, ko jinai leidžia investicijas, aš gerbiamas Ulevičius gal nežinau, kadangi sutartis ta buvo sudaryta man dirbant, toj sutarty būtent įsipareigojimai yra tokie, kad galima daryti investicijas ir aš suprantu, kad turtas ne mūsų, bet sutartis sudaryta 50 metų ir bet kuris, sakykime, į turtą investiciją per 50 metų jau kelių remontų reikia. Ir jeigu kalbant apie kultūros centrą, tai ten galbūt kultūros centro viso neiškeltum, bet tai būtų labai puiki kamerinė kultūros salė ir plus dar patalpų nevyriausybinėm organizacijom, ten buvo pagal planą ir meno mokyklai dailės studija, tai aš manau, kad į sinagogą galėjo gyvuoti, kadangi be kita ko buvo programų, kur galima buvo finansuoti 100% intensyvų. Dar 2016 metais man dirbant merų pavaduotojo, kultūros paveldo departamentas buvo įsipareigojęs skirti lėšas Rabino namo
rekonstrukcijai buvo parengti trys projektai, tiek eklektinės sinagogos, tiek žieminės, tiek rabino namų. Tai skyrė 75 tūkstančius eurų 16 metais su įsipareigojimu, kad skirs ir 2017 tuos pačius 75 tūkstančius eurų. Savivaldybė reikėjo tų momentų prisidėti 5 tūkstančius, bet kadangi aš jau paskui nedalyvavau, buvau atleistas iš pareigų, tai dabartiniai valdantieji nutarė, kad jiems tų pinigų nereikia. Kas dar jūs norėtų? Aš tada turbūt į Germam Brinsų repliką pasakysiu, jis turbūt netiksliai pateikė skaičius, ne 5 tūkstančius, bet reikėjo atsidėti 125 tūkstančius, todėl kad buvo ten tvarkybos ir statybos darbai, o departamentas finansuoja tik tvarkybos darbus, o ne tvarkybos darbų buvo 120 tūkstančių. Todėl buvo atsisakyta šių pinigų, nes reikėjo atsidėti 3 įkius daugiau, negu tai reikia. Gerai, palikime sinagogą. Taip. Aš pastabą norėčiau duoti gerbiamam vedėjui. Jūs uždavėte klausimą Lietuvos socialdemokratų partijai dėl rinkimų programos, bet jisai buvo skirtas, kiek suprantu, ne socialdemokratų, bet socialdemokratų darbo partijai. Tai jie kaip ir liko skolingi tą atsakymą, o mūsų gerbiamas Raimundas, kada yra ir aktorius, režisierius, jisai puikiai išsisuko iš to klausimo. Ačiū tau, Raimundai. Pastaba, klystame, kaip matote, visi ne tik politikai, bet ir vedantieji. Ir pabaigai, aš klausiau, iš tikrųjų atrodė gal tarpais, kad ir neklausau, bet apie jaunimą aš išgirdau tik tai iš dviejų partijų, tai prabėgomis kalbu, ne apie švietimą, ne apie mokyklas, nes dažnai mes mėgsim kalbėti, kad susigražinsim išeivius. Bet ką kiekviena iš jūsų partija padarytų, jeigu laimėtų rinkimus, kaip sulaikytų tą jaunimą, kuris yra šiandien gražus, jaunas jaunimas, jauni žmonės, Kalvarijoje ir aplinkiniuose kaimuose. Prašom, jūs taip žiūrėtų. Taip, aš kaip minėjau, tai tikrai, kad mes įkurtume atvirą jaunimo erdvę ir sukviestimo jaunimą aktyviai reikštysime įdarbinimi žmogų. Taip pat gal jaunimo koordinatoriui ar net viešų ryšių žmogui įpareigotume baigusius absolventus kviestis į čia praktikai pagal galimybę, kad jie galėtų galimybę atlikti praktiką, taip užsitikrindami šiokį tokį vadinamą stažą, kurio reikalauja vėliau būsimi darbdaviai. Tai taip pat visus užsieniečius sakytume, kad užsieniečių bendruomenės lankytų kontaktus ir kviestų sugrįžtant jaunimą, kiek galima pritraukti juos čia ir suteikiant jiem tam tikras lengvatas pagal vyriausybės programą. Kas dabar? Prašom. Jeigu kalbant apie jaunimą, tą, kuris dabar yra Kalvarijoje, tai mūsų programa labai paprasta išklausyti, diskutuoti, susitarti, padėti. Realiai tik jaunimas gali pasakyti, ko jiems šiandien reikia ir mes pasiruošę diskutuot, kalbėt, padėti ruošt programas, o jeigu kalbant apie jaunimą, kuris kuria šeimą, išvyksta ar, sakykim, galbūt norėtų grįžti į čia, tai mūsų programoje yra toksai siūlymas, kad rengti programą iš biudžeto lėšų finansuoti dalį palūkanų, sakykim, iki 2% palūkanų būsto statybai, įsigijimui, rekonstrukcijai, kad jaunos šeimos čia galėtų įsigyti, kurtis. Ir praeituose debatuose gavau pastabą, kad tų būstų nėra, mačiau tikrai šiandien vieną namą, kuris parduodamas. Tai tų būstų vis tik tai Kalvarijoje yra. Sekantis, kuris? Prašau. Norėčiau pasakyti, kad gal mes per paprastai pasižiūrim iš tą labai sudėtingą klausimą. Tai reikalingas kompleksinis sprendimas. Ir jis gal nuskambės kažkaip irgi įdomiai, bet nuo darželių mes turim tą žmogų paimti, auklyti Kalvarijos piliečių, Kalvarijos krašto mylėtojų. Jis vis tiek išvažiuos savo laiku mokytis į universitetą Lietuvoje ir užsienį. Ir kad jis grįžtų, tai turi būti ir sudarytos tam sąlygos. Bet pirmiausia, širdyje turi būti meilė savo kraštui, tuomet žmogus ir grįžtų. Taip, kas liečia jaunimą, tai iš tikrųjų mes jo nesulaikysim, sulaikysim ir tik tai keletą tų žmonių, kurie galbūt sukūrė šeimą, turi kažkokį tai mažą verslelį arba paveldytą verslelį, kiek aš žinau, Kalvarijoje. O visą šitą laikotarpį nuo 2000 metų
Kalvarija, kadangi rytosi tik tai žemyn, tai jiems taip viskas nusibodė, ir tos gatvės, ir tos šventės, ir tai viskas. Aš labai, kadangi pas turiu 4 vaikus ir bendrauju su ypatingai daug tų jaunimo, tai žinau jų problemas ir matau jų pasisakymus ir jų nuomonę aplamai apie Kalvarijos miestelį ir kaip jiems čia nėra malonu. Tai aišku, sudėtinga juos būtų sulaikyti, bet yra irgi keletas tokių variantų. Aš manau, kad nedidelę dalį mes galim tik sulaikyti. Šau repliką norės. Aš galvoju, kad nieko nereikia laikyti iš tikrųjų, nes jeigu žmogus nori plaukti į platesnius vandenius, jam nereikia trukdyti. Mes turim išlaikyti tuos talentus, kuriuos turim šiandien. Mes turim klubą Arką, mes turim Sonantę. Reikia pagalvoti, kiek mes jiems padedam. Kokią mes matom juose perspektyvą ir kiek jaunimo su jais, kiek jaunimo jie užima iš tikrųjų. Prašau. Dar pasvarskite. Man atrodo, mes dažnai kalbame taip pat, ką padėti jaunimui. Aš manau, kad taip kiekvienais metais, jeigu mes laimėsime rinkimus, skirsime jaunimui besimokančiam aukštosiuose mokyklose piniginės lėšas, tam, kad jisai 5 metus sugrįžęs galėtų atidirbti Kalvarijos savivaldybėje. 5 metai tai tikrai yra laiko tarpas, per tą laiką sukurs šeimą, apsigyvens ir tikrai liks Kalvarijos savivaldybėje. Lietuvos valstiečių ir žalių sąjungos sąraše yra daug jaunų žmonių auginančių po 3, po 4 vaikus, tai yra atsakingai, socialiai atsakingi žmonės. Savo veiklą jie ir pavyzdžiais parodė, kad galima su jaunimu dirbti, įsteigtos viešosios įstaigos, įsteigti vaikų dienos centrai, vykdoma veikla. Tačiau negaliu sutikti su tuo, kai yra siūloma kompensuoti palūkanas. Mes siūlom jaunus žmonės įkinkyti į kreditų jungą. Iš tikrųjų, mums reikalingas kitas kelias. Mums reikalinga darbo vietos, gerai apmokamos darbo vietos. Tokiu būdu jaunimas pats norės į čia grįžti. Ir visą aplinką, visą gerbuvį kurs jie patys. Sukurkime naujas, gerai apmokamas darbo vietas, srautas pajudės pas mus. Galiu pasakyti, kad stebėjau ne vienus debatus, net Kauno rajonas sprendžia tą problemą, Alytus, tai mums iš tikrųjų dar toliai iki to jų lygio. Aš galvoju, kad ko gero, kad reikia pradėti patiems nuo savęs, nuo mūsų pačių, jeigu matys, kad mes savo pavyzdžių rodom gerų pavyzdžių, aš turiu omeny, tai tada ir jaunimas liks. Šiaip infrastruktūra yra gera, keliai susisiekimo taip pat yra geri, gera ta situacija Kalvarijoje tuo atžvilgiu, bet gyvenimo kokybės ir kad trūksta darbų, tai čia ne vienos kadencijos darbas. Ačiū. Dėkui, mūsų laida. Tai prašau dar. Aš norėčiau tokiais grinai tikrais faktais paremti situaciją pas mus Kalvarijoje, kai grįžta pas mus studentai su magistrų išsilavinimu ir kol ieško darbo, ateina savivaldybė, paprašo nu tos paramos, gauna ten tą 100 eurų. Ir žmogus jaunas su magistrų išsilavinimu pasiunčiamas dirbti kapus tvarkyti, atidirbti pašalpą. Tai apie kokį mes jaunimų sugrįžimą kalbam. Jie išsigasta ir pabėga iš to mūsų miestelių. Mes jį nesistengiam kažkur tai įdarbinti, kad ir į tą savivaldybę, kur yra įdarbinti nekompetentingi žmonės. O žmogus su magistrų išsilavinimu yra pasiunčiamas tvarkyti kapus. Dėkui už paskutinę repliką. Matau, kad politikai pabandys įspręsti problemas, pabandys įgyvendinti savo programas, todėl gerbiamus Kalvarijos krašto žmonės, kurie žiūrėjo šią laidą, kviečiu pagalvoti, apsispręsti. Dėkoju laidos dalyviams ir visiems ramaus vakaro.